sužaidėm liktai pagal Šiaulių šių metų braižą. Niekaip negalime įsijungti laiku į kovą, bet niekada ir nepasiduodam iki pat galo, ten, nu, neskaitant Žalgirio, aišku. Vis sugrįžtam ir Vilniuje taip pat buvo, ir prieš sezoninės varžybos. Čia yra geras dalykas, bet yra ir blogų dalykų, kuriuos reikia išgryninti ir panaikinti. Dar vienas geras dalykas, kad maloniai nustebino tas naujas žaidėjas, Nemanija, tai suteikė vilčių, kad galėsim pagerinti žaidimą, nes dabar didžiausias dalykas tas supratimas. O kodėl iš karto į kovą ir šiandien pavyko įsijungti 20 taškų, atsiliko, atrodo, pasyvų žaidėjai buvo? Tai blogai, kad pasyviai buvo nusiteikę. Nusiteikimas jisai buvo blogas. Aš nežinau, turbūt, o ką daugiau pasakyti. Ruošiamės, tai žino, kaip kautis, bet jeigu ten nepasiseka, nu, kai kurie ir iki rungtynių pabaigos negrįžo į tą kovą. Bet atsirado kiti žmonės. Jau atrodė psichologinė persvara, turit, kai 20 taškų skirtumą panaikinot, bet per pratesimą vėl Dzūkija atrodė geriau, kaip atrodo, kodėl. Aš galiu pasakyti, vat, ir dabar jau kalbėjau su žaidėjais, labai toksai didelis psichologinis smūgis, ta paskutinė kvaila taka. Turim mūsų kamuolys ir ne ten 2 sekundės ar 3, bet yra laiko, tu gali išprovokuoti ar gali ten pritraukti kitą žmogų ir kad būtų prasivežimas, bauda, eini įmeti baudą ir laimė rungtynės. O mes per rankas ten nieko nepadarius, tai yra neprotinga, nieko aš daugiau čia negaliu kaltinti. Žmogus neįpratęs europietiško krepšinio žais, čia taip žaidžia už Atlanto daugiau tokius metimus fantastiškus, nes jeigu veršės po krepšių, tai atsiras, kas ten šoka, blokuoja. Tai va, tokiu stilium. Tai aš paskui mačiau, kad tokie rankos nutysia ir nesmagu labai, čia 2 minutės atsipūti, reikia žaisti, labai sunku, vis tiek atidavė jėgų. Šį sezoną 3 kartą pralaimėjo Dzūkija ir gal šiek tiek neparanki komanda jums ar ne? Neparanki, bet tai mes kad ir pralaimėjom ten, pavyzdžiui, pirmas rungtynės toks, bus ne per atsitiktinumą, 2 kartus žaidžiam išvykoj, nu, toks nepalankus tvarkaraštis, nepalanki komanda. Savi žaidėjai, reikia pripažinti, kad buvo žaidėjai ir Laukauskis, ir Furmanavičius, būtent per Šiaulių varžybas rodo fantastinius rezultatus. Ambicijos tokios. Kodėl jie žaidžia ne pas mus, klauskit ne manęs. A jūs norėjot pasilikti abu? Ne, nebuvo, norėjom, norėjom. Vieną norėjom. Taip, va, tai tokios ambicijos rodo ir jie visai gerai žaidžia gerai. Minėjot, kad naujokas Bezbradica neblogai žaidė, nu, jis 3 taškių pataikė, bet jis polime baudos aikšteliai nelabai efektyvus, ar dar tik pradžia ir jis gali iš baudos aikštelės sužaisti ar nugarai krepšį, ar ten pralaužti jėgą. Jis gali, jis labai gerai užsisilina, bet mes dar jo nesuprantam ir, pavyzdžiui, neįpratę tokius padotis. Jis kaip ne vienas žmogus nusileidžia taip žemai, kaip aš sėdėdamas, ir užsiima vietą tik daug jam kamuolį. Kažkaip mes nesitikim, kad taip galima paduoti, kad gynėja nusistumė už nugaros. Tai per treniruotės, ir aš tų 3 taškų nebuvau matęs. Mačiau per treniruotę, kai jis tokius gali mesti, bet kaip čia jungti į derinį, kad komandai suprastų. Tai va tokį paprastą elementarų. Tai bandysti išnaudoti ne tik su pikiam popais, bet ir kur nors antusą ar baudos aikštelę. Tai taip, nu, tai čia ir pikiang popas yra vienas variantas, jis turi toliau pratesti, ten tą tušę empty corner žaidžia ir jis, jeigu tik keičiasi, jis visą laiką eina po krepšių. Viskas gerai. Tai taip darėm, bet kad pataikė 3 taškus, tai man čia toks malonus netikėtumas. Nes jis nėra fizinės kondicijos. Jis per treniruotės pabėgdavo ir taip jam sunku, nu, kai neturi kvapo, tai nei tų metimų ten gražių gali gerų išmesti. Tai dabar parodė charakterį, gerai, šonuolis. O nėra taip, kad kai kuriems žaidėjams, kai žaidžiat taurės rungtynės, gal šiek tiek mažiau motivacijos nei LKL, ar ne? Nu, aš pasakysiu atvirai, pavyzdžiui, aš nejaučiu skirtumo čia. KMT, ne KMT varžybos, man yra varžybos, jos rungtynės, ar LKL, ir kas, man tas pats varžovai, tai labiau tie patys žinomi, tai čia nemanau, kad turi reikšmės. Šiandien, nu, protokolas gal nemeluoja, profesionaliai rašo, greitajam polime surinko 2 taškus, o
kontratakos jūsų ginklas, kodėl nepavyko tokių lengvų taškų surinkti ar varžovai, greitai grįždavo operatyviai, ar blogai organizuotas greitas spaulimas, ar pirmo perdavimo trūkdavo iš aukšto žmogaus. Viską jau pasakėt, Vaidai, viską pasakėt. Ko trūksta dėl greito polimo? Reikia greičiau pirmas perdavimas, kada eitų atsikovoju, jau nereikia čia sukinėtis ir ieškoti, kur paduotis. Mhm. Turi eiti beveik nežiūrint ir žinoti, kurią pusę duosi. Paukštė trumpai žaidė, atrodo nieko blogo nedarė, aišku, lėtas į pikinrolę varžovai atakuoja. Ar jis dar nelabai nusipelnė daugiau minučių, ar tiesiog ne, toks planas? Ne, nenusipelnė, jokio plano. Mano planas buvo labai toks optimistinis. Mhm. Jis ir pernai tokio suteikė vilties, kad padarys, bet jis, matyt, vasarą nelabai kreipė daug dėmesio savo tobulėjimu. Jis čia man tiesiog skausma širdies. Kad bet taip tokio entuziazmo nerodo. Man reikia, kad parodė, kad tu nori labai, aš rizikuosiu ir leisiu daugiau to laiko vietoj kažko, bet jeigu ten... Tai gal patobulės, o Kupšai du blokus uždėjo, gal šiek tiek... Nu, šiandien vieną tokį... Ant laurų žmigą. Šiandien tokį gražų, viską jisai... Tai ką, tai aš... ačiū, jeigu nenori dar kažką pridurti. Nenoriu nieko, ką čia pridurti. Mhm, ačiū. Iki geresnių rungtynių. Manau, tris kėlinius tikrai gerai žaidėm ir laikėmės disciplinos, palime, viskas gavosi. Maždaug situacijos palime, gynyboje nelabai dirbom, bet ketvirtas kamuolį, atsiprašau, kelinys, aišku, gavosi įdomus, pradėjo spaust, bet ne nuo to viskas prasidėjo, žaidėjom, sakiau, kad jie meta baudas, prameta ir jeigu jau po baudos jie atsikovoja kamuolį, jau ženklas iš karto yra, jau ženklas, kad nebus toliau gerai. Ir paskui paprastas dalykas, neįsidėstom prieš presingą. Įsidėstam, bet nepastatom užtvaros, jau negalvojom, paprasčiausiai bėga į kampą, kur šiauliam patogu užspaust ir ten arba perdavimą prarandam, ar iškart prarandam, iš auto išsimesdami, niekaip nedaina, kad reikia vieną užtvarą pastatyti, kas yra presingas, yra kažkokia, tai kaip sakyti, afera, šiek tiek, rizika yra, bet... Reikalingas vienas geras perdavimas ir tą presingą galima nukirs, bet mums niekaip nepavyko. Ir jeigu mes po trijų kelinių buvom 5 klaidas padarę, tai po 4 jau 11. 6 klaidas padarėm per 4 kėlinį. Aišku, baudų neįmetėm, čia jau viskas paskui susideda. Tai ne tik dėl... Presingo, kad blogai išsidėsido, kad užtvaros neišleisdavo viens kito, ar ir dėl gynybos atsipalaidavimo? Taip, ir gynybą, nežinau, ir minutę ėmiau, mūsų žaidėjami iš užsienio nedaina, kaip dengti tokius išbėgimus, mes ir dirbam per treniruotės, bet tie, kaip pavargsta matyti, jau negalvoja, tai jeigu žaidėjai 5 kartus taip pat bėga į viršų ir aiškinu, kad iš priekio reikia kontaktą atsistoti, jie vis tiek paskui bėga, tai... Toks ir rezultatas, išbėga ir metai, ir pataiko. Aišku, gali nepataikyti, bet aš nesakau, kad jie nepataikys. Svarbiausia, teisingai atsistoti vieną užtvarą ir išbėgti. Aišku, ten paskui galėnu jam sakyk, nesakyk, sakai pasikeisti su Besbradės, aš žinau, kad gali tritaškį mes, niekaip nedaina pasikeisti. Nu, čia mąstymo matyt klaidos tokios, kaip čia, nei taktinės, ne taip atsistojo, nepasikeitė, aš jau gerai pataikė, aišku, pagavo žaidimą. Lyg atrodė iš šono, kad kai kurie gal žaidėjai pavargo, vis tiek trumpas jūsų solas, bet per pratesimą atrodėt šviežesni. Ar ir protingiau galbūt sužaidėt papildomas 5 minutės? Nu, šiek tiek, taip, šiek tiek susiemė. Svarbiausia, kad mes apsiginėm, padarėm kelias greitas atakas, ten išprovokavom baudos, tai lengvesni taškai buvo. Mhm. Ten apie šviežumą sunku šnekėti matyti ir tie šiek tiek pavargę, nes ir jie žaidžia su rotacija ribota, gal ten vienu žaidėjų daugiau yra. Ne. Šiauliai šiandien greitam polime surinko tik 2 taškus, o kontratakas vienas pagrindinių ginklų, ar tą akcentavot kažkaip prieš rungtynės? Taip, tai buvo svarbiausias. 2 svarbiausi akcentai buvo prieš rungtynės greitai grįžti ir tie išbėgimai, kur 4 kėlinį išbėginėjo, kiek norėjo. Štų derinių. Tai 2 akcentai buvo. O toliau jau
du prieš du gynybą ir taip toliau, ten visa kita, bet kai su Šiauliai žaidė, tai aš kaip sakau, nereikia žinoti derinius jau, nes jų neatsimins. Reikia žinoti, kaip žaidėjai žaidžia ir kaip jūs dengti, kiekvieną žaidėją, nes jie daug improvizuoja, keičia pozicijas visada ir beprasmiška versti ten atsiminti tuos derinius. Svarbu, kad atsimintų principą, kaip dengti žmogų. Tai pagrindas yra. Mane stebina Lukauskis. Prie tos rungtynėse 23 pelnė, dabar 20. Nu, kaip tai, jeigu įmena, tai jis. Matau, stebina ir stebins dar. Tikiuosi, dar stebins, ne, niekur nedings iš horizonto. Gal dabar daugiau gaus laiko pailsėti? Žiūri, Martynas Pacijavičius sezoną pradžio veikia, prasidės ant suolais, pakilės visai neblogai, atrodo. Taip, gerai, padėjo, tiesiog, nes kai turim ribotą žaidėjų skaičių, tik kiekvienas žaidėjas brangus, to labiau, kad gerai jie ir gynybai neblogai jie, ir polime. Įmetė savo atmetimus kelis laisvus. Gerai, šiandien Šunolis padėjo irgi komandai. Kol jo man to nėra, iš vis neturi nei vieno tokio tikro sunkaus krašto. Bet be jo visai sėkmingai išsiverčia. Furmanavičius. Nu, tai sakau, kad mes... Aš jų neverčiu daryti, ko jie nemoka, kad eitų bilet, kas centruotų ar ką ten išnaudotų. Nu, negalim mes tų vietą išnaudoti žaidžiant ten, kur galim. Ilgiau tada žaidžiam. Aišku, beprasmiška dabar versti ten kažkur kažką centruoti, užcentruos, ne užcentruos žmogus, jeigu jis gyvenime necentravęs, gal kokį kartą gali užcentruoti, bet akcentuoti visi, kaip ten aiškina, mismatch, tai pas mus tas mismatch, kitoje vietoje mes ieškom tokio mismatch'o ir vis tiek randam. Tai ką, ačiū.